Sveiki, su jumis sveikinuosi Blender Lietuva ir šiandien pakalbėsime apie naują nišą, kurią galima užimti ir net uždirbti iš to pinigų. Blender.org jau dabar drąsiai skelbia, kad ateiname į naują erą, tai Blenderio panaudojimas prie production. Ieškote greitesnio būdo kurti siužetą arba naujos nišos, kur būtų galima užsidirbti? Tikimės, kad šis vaizdo įrašas jums padės bent apie tai pamastyti. Aleksandras Habojanas yra Prancūzijoje gyvenantis režisierius. Fone matote jo darbus, jis dirba su dideliais tarptautiniais projektais ir mažesniais apimties asmeniniais filmais. Jis ne tik režisuoja ir animuoja, bet yra ir vyresnysis storyboardų dailininkas. Tai tik įrodo, kad žmonės storyboardus produkciją jau kūrė ir kurs, bet mes pakalbėsime apie kiek kitokią jų formą. Kai jis mokėsi Blenderio, jam kilo klausimas, kodėl niekas anksčiau apie tai nepagalvojo. Jei žiūrėsime ankstesnius įrašus iš formų, tai niekas apie tai net galvot nepagalvojo. O niša, apie kurią mes kalbame, yra Blenderių daryti storyboardai ir kadruotės arba tiesiog vaizdo įrašo vizualai visokie. Šio reikalo dalis, kad nemažai žmonių įsikelia 2D storyboardo lapą ir ant jo piešia kaip ant paprasto storyboardo. Tai yra, atlieka kompiuteriu tą patį, ką būtų galima atlikti kokio Photoshop'o, krita ar tiesiog ant popieriaus lapo paprasto. Tai tik dar kartą įrodo, kiek šita sritis yra neištyrinėta ir netrasta. Padeda Aleksui apeiti problemą, su kuria jis nekartą susidūrė naudodamas tradicinius įrankius ir darbines eigas. Manau, kad antraštė iš ankstinė gamyba tampa gamyba yra išvalgiausia šiame straipsnėje. Einame link darbo eigos, kai kamerų ir apšvietimo menininkai pradės dirbti daug anksčiau nei filmo kūrimo procesas, iš esmės dirbdami tiesiogiai Blenderio programoje. Kitaip tariant, tai pažangi iš ankstinio vizualizavimo forma, nes viską turi erdvinėje aplinkoje. Aleksas sakė, kad esmė yra pradėti naudoti Blenderį, gauti apytikrį požiūrį į kompiuterinę grafiką prieš pradedant pačią gamybą. Užteks apie Aleksą. Šiokį tokį storyboardą sukūriau ir aš. Nedrįščiau sakyti, kad tai yra storyboardas, veikiau įvykių vizualizaciją ir tai negalutinė. Bet jis susilaukė nemažai dėmesio. Na kaip nemažai, tiek dėmesio seniai mano video susilaukdavo. Pažiūrėkime. Išmokyk mane būti tikru vyru. Kam tau reikia? Panos nežiūri, tai galvoju, pabandysiu. Einam į gatvę. Pirmiausiai, tu daug šneki. Tikri vyrai pasako viską trimis žodžiais. Bet tu panaudoji 10. Nesiginčyk. Tai paliksi dvirką. Kas jiems, kam jis reikalingas, nachui? Dabar myšk nuo tilto. Aš čia per pamoką. Ar nori tapti tikru vyru? Na, reikia. Tapsi tikru vyru, kai nusimyši ant viso pasaulio. O kas dar ėjo tavo pamokas? Visas miestas ėjo. Iš tai, kodėl apačioje taip smirda? Nagi. Bet kaipgi žmonės apačioje? Čia ir yra tame esmė. Žmonės apačioje tau yra poch. Kvailas filmukas ir tiek. Na, bent jau atrodo kaip galutinis filmukas. Gal jį tokį ir paliksiu, gal perdarysiu, kol kas neaišku. Tiesiog man patinka eksperimentuoti su naujais įrankiais ir stiliais. Jaučiu, kad šios stiliaus galimybės jau užbaigiau. Galima diskutuoti apie tai, kas čia pavaizduota, kas nepavaizduota, bet aš noriu pakalbėti apie preprodukciją. Apie preproduction Blenderio yra vos keli straipsniai ir į vieno jau didelį gabalą pasitavau šitame video. Pirmiausia, ką norėčiau pabrėžti, kad Blenderis yra vienintelė programa leidžianti užrašus. Ne tokius kaip komiksai gatvės vaikuose dabar, kur matėte, oi ne, bet realius užrašus. Na, jie buvo skirti programavimui ir visokiems neiškiems programavimo kodams, bet tas skiltis galima naudoti užrašams. Plus markeriai. Aš mėgstu dėlioti labai daug užrašų ir aprašyti kiekvieną markerį. Markeriai dedami su M raide. Kadangi planuoju viską daryti scenomis, tai labai patogu. Pasižymi markerį ir jie prašai markerio kodas. Gaila tik tie, kad aš nerandu arba nežinau, kaip tie markeriai persivadina. Ar jie iš vis persivadina. Būtų labai dar nuostabiau. Užrašus gali atsidaryti bet kuriame Blenderio lange. Priklausomai nuo skiriamo laiko galima tas veiklas, ką daro veikėjai scenoje, pasižymėti tematiškai. Čia negalima pasakyti, kur yra koks veikėjas, bet galim pažymėti jo pozicijas užrašydami tiesiog erdvėj. Na ir galima užrašyti vardą, nu tarkim Martynas. Yra toks box įrankis, kad galima pridėti dėžes, tai va, pavyzdžiui, jeigu reikia kelių pastatų, tai mes galim pridėti kelis pastatus, pastatytos personažas ir turim jau tokį šiokią tokią kadruotę, kas kur stovi.
Apie tai yra rodęs turbūt Jakob Zirklė savo vienam vaizdo įraše. Apie kaip galima vizualizuoti blenderį. Tai realiai turime tik tai vieną ar du straipsnius apie tai ir vieną vaizdo įrašą apie tai. Ir dabar turėsime antrą, va dabar kur aš filmuoju. Tai galit parodyti kitiems, jinai parodykit kitiems ir pasakykite, kad iš to net galima užsidirbti, tai gal užsikabins, nes iš tikrųjų Fiverr'į galima, kad piešiate kadruotės blenderiu. Aš nemačiau, ar yra Fiverr'į, bet aš žinau, kad yra storyboardinimas Fiverr'į. Jei skiriama daugiau laiko negu schematiškam pavaizdavimui, tai galima importuoti detalesnius personažus. Pavyzdžiui, iš kokio Human galima įsikelt personažą su drabužiais ir pastatyti detalesnius namus. Nors nebūtina statyti, galima užsidėti ant blenderio kameros veiksmo vietą, kaip foną, kur vyksta realus veiksmas ir pagal tai personažą sustatyti realiam vaizde. Įgalinus įvį galime matyti net kaip krenta apšvietimas ir bandyti jį suderinti su filmavimo vietos apšvietimu. Aišku, jeigu sieksime visiško realizmo, tai jau yra ciklės, bet tai jau yra visiškai kita tema. Cycles, ir tai yra jau visiškai kita tema. Aišku, sakysite, kad aplinkos sąlygos keičiasi nuo oro, kada pavyzdžiui suplanavot, kad bus ryte, o reikia filmuoti dieną, bet reikia nepamiršti, kad galima apsikelti apšvietimo žemėlapius, kurie būtų pritaikyti prie sąlygų. Aš parodysiu kitose pamokose, kaip pasidaryti savo apšvietimo žemėlapius. Nekalbu ir apie tai, kad blenderyje veikia reali kamera. Na, veikia kaip reali. Tai gali būti labai puikiai pasitarnaujant, ieškant to savo vizijos įgyvendinimo. Nes labai dažnai režisuojant svarbu kameras, pavyzdžiui 50 mm ar 17 mm. O kur dar galimybė kombinuoti 2D ir 3D vaizdus, ne vien užrašus, kur galima sukurti unikalų stilių, panaudojant 2D komponentus, pavyzdžiui aplinkai. Nemoku naudotis aš to Grease Pencil ir tuos vaizdus jungti su 3D, nu bet pabandžiau, pažiūrėk, kas gavosi, tas gavosi. Tikiuosi, kad bent minimaliai suteikiau žinių apie blenderį priprodukciją, ypač apie filmų gamybos priprodukciją. Laikas nerti į gelesnius vandenis. Mūsų kanalas atsinaujino, šiame rodysiu šiek tiek dažniau. Įvairiau gvildensime visokias inovacijas ir naujas temas susijusias su atviru kodu, Linuxais, blenderiu ir panašiai. Prenumeruokite ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose.